Šios pėdos vilkų, jie prieš kelias savaitės štai šiame Radviliškio rajono Legetėlių kaimo ūkyje išpjovė 16 avių. Šį ryt vilkai sugrįžo į tą patį ūkį ir papjovė ošką. Vilkų neišgazdino net greta gyvulių buvusi šeimininkė. Atbėga vienas siluetas ten daržo galų prie tos oškos taipais. Da, taip pastuom, žinot, nepatikėjom, kad jie gali grįžti. Po kiek laiko žiūrim, antras siluetas, bet jau vilkas toksai tikrai didelis. Na, pasisuko, gal užuodė mus, nežinau kaip, dingo. Po kiek laiko, vėl abu ateina. Moteris tikina, kad vilkai ją apsupo. Kaip aš jau ant jo, jis ėjo ant manęs, kol aš nesupratau, kad ten tikrai vilkas. Bet kaip aš apšviečiau ir pamačiau, kad ten vilkas, tai aš nemoku pasakyti, kaip aš parbėgau namo. Persigandusi ūkininkė apie vilkus atklydusius į kiemą pranešė vyrui medžiotojui. Aš jau nebeiškendžiau, sakau, šauk į orą, tegu jie išbėg, nu tai pažiūrėkit, pas mus gyvuliai prie namų surišti. Nu aš nebežinau, kas bus vaikai į mokyklą, žinokit, aš ne dėl tos oškos papjautos, sakys, čia boba pasidarė reklamą, dėl savęs ir dėl vaikų bijau. Vaikai į mokyklą kažkur pusantrą kilometrą. Ūkininkės vyras iš medžioklinio šautuvo šovė į orą ir taip vilkus išbaidė. Jei nors vienas vilkas būtų nušautas, tektų mokėti beveik 900 eurų baudą. Jei tai būtų vaikinga patelė, bauda būtų dvigubai didesnė. Šauti, užkasti, niekam nieko nesakyti, bet nešovė. Šovė į orą ir pabėga. Nubaidėm, bet nežinau, kada vėl sugrįš. Moteris sako, kad labiausiai bijanti dėl 4 savo vaikų, kurie smarkiai išsigandė vilkų. Nustebę net ir 10 metus dirbę aplinkosaugininkai. Esą nebūdinga, kad vilkas grįžtų į tą patį ūkį ir kad pultų žmonės. Sunku iš tikrųjų paaiškinti tokį atvejį ir galbūt čia taip elgiasi tik tai vilko šuns hibridai. Tokia yra mokslininkų nuomonė. Tai vat čia reikėtų detalesnių kažkokių tai tyrimų. Ar bus galima šaudyti daugiau vilkų, aplinkos apsaugos ministerija nuspręs poryt. Mat bus skaičiuojama ir išaudyta dabartinėje kvota 60 vilkų. Jei taip, ji bus padidinta iki 110. Taip pat bus deramasi dėl ūkininkams nemokamų prevencinių priemonių. Yra šundis, speciali šundis, savigoniai, kurie saugo bandą. Tai gali būti aptvarai. Tai gali būti kompensuojama gyvulių suginimas arčiau namų, tai gali būti kameros, davikliai, visokie garso prietaisai, tai iš tikrųjų apie tai kalbamės ir jeigu mes rasim sutarimo, o tikiu labai, kad rasim su Žemės ūkio ministerija, tada reikės tik tais Europos komisijos tam pritarimo ir labai tikiuosi, kad nuo kitų metų, gal ne nuo pradžios, gal nuo pavasario, mes galėsim tas prevencinės priemonės taikyti ir turėsim tą situaciją, kada ir vis bus sveika ir vilkas gyvus. Ten, aišku, jie ten sėdžia minkštose kėdėse, jie tenais kaimą, jie nežina, jie tik šnekamės, tie ūkininkai ten tu prašom tų pinigų, nieką mes iš jūsų nenorim. Mes nieką iš jūsų nenorim, tikrai, bet mes norim gyventi. Mes norim gyventi, norim būti saugusi, norim, kad mūsų vaikai būtų saugus. Nuo vilkų anksčiau kentėjusi Biržų rajono ūkininkė Lietuvos ryto televizijai papasakojo, kad bėdos baigėsi, kai įsigijo Podhalės aviganių veislės šunis. Jie savo dydžiu ir lojimu atbaido vilkus. Per 9 metus, kol šunis saugo gyvulius, nebuvo nė vienos vilkų atakos. Reporterė Dovilė Javinskaitė.